Ruošiuosi uždėti tą grandinės dangtelį ir jam prisukti reikalingi varžtai. Va štai šituos 4 nuvaliau jau, o va štai šitie dar liko. Prisisuka ir dangtelis ir dar prisisuka vandens siurblys. Tai 1, 2, 3 ir 4 varžtai prisisuka dangtelis, o visi šitie likusieji prisisuka vandens siurblys. Tai reiks atsirinkti, kur čia kurie dabar. Ir reiks užbaigti dar juos visus plauti valyti. Išvaliau visus, mechaniškai su šepečiu nušveičiau, gražus dabar, galima surinkinėti. Na, žinau, kad čia turėtų užtekti tos tarpinės pilnai, bet kažkaip tai man norisi dar uždėti ir hermetiko čiut-čiut. Bandom dėti. Čia pats trumpiausias varžtas va šitas. Dabar mes nepriveržiam stipriai. Reikia uždėti dabar štai šitą balansinį. Jis toks nesimetriškas, išbalansuotas daiktas. Reikia uždėti šiek tiek hermetiko ant pleišto, ant kaiščio. Va čia dar uždėsim. Šiek tiek hermetiko. Šiek tiek sutepti tą paviršių, kuris bus ant riebokšlio. Na ką, dabar bandom užmauti. Prisisuko liktai. Na ir dar, kadangi nėra siurblio, tai laikinai prisuksiu dar ir apačioj.
Dar paskaičiau knygą ir reikia priveržti apie 100-130 foot-poundų tą balansyrą. Pasižiūrėsim, ką tas pneumatinis tarškalas prisuka. Nu ir prisuko gerai jisai. Dar labai norėjau patikrinti, ar teisingai yra nustatytas aukščiausias taškas pirmo cilindro. Tai čia jau žemyn eina. Na, panašu, kad šitaip. O žymės yra va štai va. Jeigu žiūrėt. Va, puikiai sakyčiau.